Sunki pergalė, galvoju, labai vertinga tiek turnyrinės lentelės, tiek psichologiškai, nes Dzūkijos komanda visai kita komanda, kur žaidėm mes pas juos, ten liktai didelių skirtumų laimėjom. Čia daug naujų žaidėjų, naujas treneris ir iš tikrųjų jie vat, neveltui laimėjo, sakysim, prieš Juventus, kad žaidė gerą krepšinį. Tai tuo saldesnė pergalė ir aš džiaugiuosi už vyrus, nes tikėjausi tokios kovos, gal net tokios atkaklios, kad visas rungtynės ten sukinėjai į tą pusę, vienas persvarą į tą pusę. Tai gal net tokios tikėjausi, bet tikėjausi panašios ir sakiau vyram, kad svarbiausia bus, kas atlaikys psichologiškai, kas turės drąsos, kas turės jėgų. Tai labai džiaugiuosi tie, kurie buvo ketvirto kėlinio antroje pusėje, ten likus 4-5 minutės, ten buvo svarbiausi metimai. Tai būtent Laurynas, Arminas gynyboje puikiai ten kovėsi, kaip galvoju, nutrauks rankas ten, kas griebė dėl to kamuolio. Polime Kimas super taip drąsiai sužaidė. Tai aš galvoju, kad toks vyrai suprato esmė ir labai džiaugiuosi už jų tą tokį psichologinį nusiteikimą. Sakiau, kad reikės kautis. Labai reikės kautis, nesitikėti čia sėkmės, kad įkris kažkokią nesąmonę, ten dar kažkas. Tai džiaugiuosi už juos. Visgi reikia sutikti Dzūkijai, bet kaip ir jūs ir minėjote, pakankamai nauja komanda, galbūt tai padės Šiauliams rungtynių pabaigoje, kadangi jūsų krepšininkai tiesiog visą sezoną žaidžia kartu ir turi geresnį tarpusavio. Aš mėgstu sakyti tokį dalyką, kiekviena lazda turi du galus. Tai iš vienos pusės jiem galbūt lengviau. Jie tokie nevaržomi kažkokių tai įpročių, jie nori parodyti, naujas treneris, nauja tokia energija, bet galbūt sunkiau va to tokiu sunkiu momentu, kada reikia suprasti vienas kitą ten nederinių esmė, ten apgausi vieną, du kartus ir tas gali nulemti, nes taškas į tašką vyksta. Tai va šitoje vietoje galbūt jiem sunkiau ten buvo susigaudyti ar dėl gynybos, tai sakau, lazda turi du galus, iš vienos pusės jiems buvo lengviau, jie žaidė tokį kitokį, agresyvesnį, tokį laisvą krepšinį, paskui galbūt sunkiau buvo apsiginti. Keletą rungtynių prieš tai Stiljano, Dzūkijos krepšininkas tikrai solidžiai žaidė prieš varžovus, daug tolių metimų sugebėjo pataikyti, bet na, šiandien atrodo gerai pristabdėte jį, galbūt kažką specialiai akcentavote ties šio žaidimo. Tai kaip galima neakcentuoti, jeigu jisai pataiko ten tritaškius 70% ar daugiau ir kad jis vat, rezultatyviausias, agresyviausias žaidėjas, tai visą laiką reikia kalbėti ne tai, kad komanda turi 12 žaidėjų, tai komanda turi šitą žaidėją, šitą ir šitą. Kiti padeda, tai jis buvo numeris vienas, tai ne viskas pavyko, aš aišku norėčiau, kad kitai būtų stabdomas, bet jam dėmesio skiriam. Intensyvi rotacija šiandien buvo išties nuolat keitėte žaidėjus, tiek ir jūs, tiek ir varžovas, tam tikra, turbūt ir jūsų strategija, tausojant lyderius ir lemus. Ne vien tausojant, o gerbiant tos žmonės, kurie yra komandoje. Jie jau, sakysim, nesakysim, o pusę sezono žaidėm. Ir aš norėčiau matyti jos daugiau aikštelėje, norėčiau matyti daugiau jų indėlio. Tai, kaip sakyt, tas laikas atėjo ir jeigu ne tokios įtemptos varžybos, tai jie dar daugiau gavė žais, bet aš džiaugiuosi, ten ir Pipiras, ir Stankevičius, Žemaitis, vos ne pagrindinis buvo žaidėjas, taip kad aš turiu pasitikėti ir džiaugiuosi, kad jie neapvilė. Čia ir yra mūsų komandos tokia strategija, daug žaidėjų turėti, kad kiltų, auktų. Close game from the beginning till 38 minutes. After we lost Paris Petty, we couldn't score anymore. And I think at the end they made like 15-5 run, something like this. So they won us in last 2-3 minutes. Do you think your guys executed the game plan today? Honestly? No. But, I think it was offensively one of our worst game, at least so far what I have been here, and I watched the games what they played before me, and offensively it was the first game, so first of all it's good job defensively from Chaulai,
But also, like, we have new players, we need to learn each other, and it doesn't happen, you know, over day. So I hope we are better in after this FIBA games when you don't have club games. So how do you like these new players? What about their performance? Happy for them? Let's see. Both of them like risky picks because both of them was injured and haven't played this season. So we took a huge risk. And okay, Wiggins just came. I couldn't use him. He didn't know the system. I used him a couple of minutes, but let's see. It's like a little bit casino, you know. We may cut the jackpot, but you never know. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.